Žiedinės ekonomikos sąvoka yra pakankamai naujas dalykas bent Lietuvoje, kadangi šis terminas labiau pradėtas naudoti tik 2015 metais, kuomet Europos komisija pradėjo įgyvendinti žiedinės ekonomikos veiksmų planą. Bendrai šis terminas reiškia tokį ekonominį modelį, kuriame prekės ir paslaugos ir joms skirtos pagaminti medžiagos cirkuliuoja rinkoje kuo ilgiau, tai yra kuo ilgiau stengiamas išlaikyti jų vertę, taip iš naujo pakartotinai naudojant, perdirbant ir grąžinant atgal į gamybos ciklus jau nebenaudojamus produktus. Galutinis tikslas yra eliminuoti arba išvis pašalinti susikaupusių atliekų kiekį ir būtent tas atliekas, kurios patenka į sąvartynus arba yra vežamos deginti. Deja, naujausiais vertinimais tik 8,6% pasaulio ekonomikos yra žiediška, o Lietuva kartu su kitomis ES šalimis priklauso pereimo šalių grupiai, kurios visgi turėtų atsisakyti perteklinio gamtinių išteklių naudojimo, siekiant patenkinti pakankamai prabangų ir patogų gyvenimo būdą. Lyginant su kitomis ES šalimis, Lietuvai sekasi pakankamai neblogai. Priklauso, kokį rodiklį žiūrėtume. Pavyzdžiui, 2018 metų duomenimis pagal ekologinį inovacijų indeksą Lietuva yra šiek tiek žemiau ES vidurkio ir užima 15 vietą. Tačiau jeigu vertinsime atliekų susikaupusių vienam gyventojui kiekį, Lietuva priklauso mažiau teršiančiųjų valstybių grupiai. Jeigu pažiūrėsime šalyje egzistuojančias paramos priemonės skirtas būtent kovoti ir su klimato kaita ir diegti ekologinės inovacijas, tai susidomėjusių įmonių kiekvienais metais auga ir būtent įmonių, kurios naudojasi tokią paramą, skaičius didėja, o tai rodo labai teigiamus ženklus. Situacija šalyje yra dvejopa. Nors statistiniai duomenys ir tarptautinės apklausos rodo, kad šalyje žiedinė ekonomika nėra pakankamai plačiai skatinama ir vertinama, tačiau yra daugelis pavyzdžių, kuomet iš tikrųjų tie procesai žiedinės ekonomikos plėtra ir būtent sprendimai skirti kovoti su klimato kaita, jie jau yra ir ne vieną, ir ne kelis metus. Mūsų technologinis procesas jau yra įmonė pastatyta ir įrengimai dirba ir šitas procesas mums nenaujas. Savoka atsirado vėliau turbūt, negu kad mes tą dalyką dirbame. Visai malonu, kad gaminant savo produktą galima prisidėti prie gamtos išvalymo, prisidėti prie to, kad tie produktai nebūna deginami arba nepapuola į šiukšlynus, o kad randa antrą gyvenimą ir kad papuola vėl paspartuota ir kad pavyksta pagaminti kokybiškas medžiagas ir kurios dar gali tarnauti ir tarnauti. Atlikdami renovaciją mes stengiamės įdiegti pačias inovatyviausias technologijas, kurios tuo metu buvo. Tai to pasiekoje mes šiuo metu esame, taip vadinama, mūsų salotynė, kuris per metus sugeba užauginti virš 2 milijonų vienetų salotų vazonėlyje ir praktiškai jas visas čia parduodame mūsų Lietuvoje. Tiek šiltnamyje, tiek tam pačiam salotynė mums pavyko įgyvendinti vandens taupymo programą. Tai susijęs su tuo, kad tuo pačiu kiekiu vandens mes galime užauginti žymiai daugiau, kaip sakyti, derliaus tų pačių salotų, nes vanduo, maitinantis su mikroelementų pagalba paruoštas tas tirpalas, pamaitina salotas, jisai tada grįžta į tam tikrą rezervuarą, kuris vėl kaupiamas ir kompiuterinė programa įvertina būtent, kaip aš sakau, tą mišinį, ko jam trūksta, tada papildomai įdeda tam tikrą kiekį mikroelementų ir vėl tas pats vanduo, kaip aš sakau, recirkuliacijos būdu yra tiekiamas į tą pačią auginimo sistemą. Tai taip santykinai su mažesniu kiekiu vandens mes pajėgus užauginti žymiai didesnį derlių. Statant naujus šiltnamius, nuo dalies šiltnamių stogų atsirado galimybė surinkti lietaus vandenį. Mes tam esame įsirengę lietaus vandens rezervuarą, ar dar kitaip sakyti baseiną, ir natūralu, kai jau iškrinta natūraliai didelis kiekis lietaus, mes tiesiog pasiėmame iš baseino surinktą vandenį daržovių laistymui tą kiekį, kurio reikia tai dienai ar tai savaitai. Tokiu būdu galima sutaupyti nuo 30 iki 40%
vandens išteklių, kuriuos šiaip naudotumėm pasiimdami, sakykime, iš to pačio ežero, iš kurio tiekiamas didysis kiekis vandens. Daugelis kitų įmonių tikrai ieško alternatyvų ir tikrai domisi ir tikrai matom pakankamai socialiai atsakingą žingsnį tiek reiškia ieškojimo būdų, kaip pakeisti tas medžiagas, kurios yra vienkartinės, kurios yra iškastinės.